Gera diena. Kantrybės, naujų idėjų naujais metais. Labai džiaugiamės jūs matant prisijungusius jo pokalbių lange. Ir šiandien pradedame transliaciją specializuoto audimo krypties programas įgyvendinančių mokyklų mokytojams, formaliojo ir neformaliojo audimo įstaigų mokytojams, muzikologijos brandos egzamino vertinimo komisijų nariams, savivaldybių administracijų švietimo padalinių specialistams, atsakingiems už brandos egzaminus, vadovams ir mokiniams besirengiantiems muzikologijos brandos egzaminai. Specializuoto audimo krypties mokykloms pirmoji tokia transliacija ir smagu paminėti, kad tai jinai būtent susijusi su muzikologijos brandos egzaminu, kurio programa buvo atnaujinta prieš 2 metus ir šiais metais jau jūs įgyvendinsite muzikologijos brandos egzaminą pagal naujus reikalavimus. Tad labai džiaugiamės, kad gavome daug klausimų. Jūsų metodinė veikla, teorijos skyriaus ir kitų mokytojų rodo puikų pavyzdį, kaip reikia dirbti su naujai ateinančiais dokumentais, kad juos jūs įsinagrinėjate, žinote, ką reikia įgyvendinti ir kylančius klausimus jau pateikite iš anksto gerbiamam Algirdui Kiškiui ir gerbiamai Astai Ranonytei, su kuriais šiandien ir darbuosimės. Tad noriu pristatyti mūsų visą komandą, kuri labai atsakingai rengėsi šiai transliacijai, nes ir dar pirmadienį darėme bandomąją transliacijos versiją, kad visiems pavyktų išspręsti techninius klausimus. Ir noriu pristatyti Nacionalinio egzaminų centro egzaminų skyriaus vedėją daktarę Astą Ranonytę ir Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų gimnazijos mokytoją ekspertą Algirdą Kiškį. Transliacijoje moderuosiu aš, Alė Vilutienė, tad laukiame ir jūsų klausimų, kuriuos jūs jau galite rašyti, jeigu mes neatsakysime į jūsų jau pateiktus klausimus arba kažkokiu iškils eigoje. Jūsų klausimų lauksime būtent pokalbių lange, kurį jūs dabar, kurie esate prisijungę, jau naudojate. Ačiū Jums ir linkiu sėkmės. Labą dieną, leiskite dar kartą pasveikinti jūsų besibaigiančių šventinių laikotarpių. Ir šioje transliacijoje norėtumėme jūsų dėmesio muzikologijos egzaminui. Žinoma, kai Alė pradėjo vardyti, kas yra prisijungusieji kitapus, jaučiuosi truputėlį tarsi patekusi į uždaros profesionalų bendruomenės susitikimą, kuriame esu diletantė, nesu dalyko specialistė. Tai labai džiugu, kad šalia manęs yra Algirdas, mūsų ramstis. Ir tikiuosi, kad po šio susitikimo abipusiai, tiek jūs, tiek mes, galėsime ramiau, nuosekliau, su dideliu žinojimu ir pasitikėjimu ruoštis artėjančiai brandos egzaminų sesijai. Ir kalbėdama Nacionalinio egzaminų centro vardu, tiesiog jau pačioje pradžioje noriu dėkoti visai bendruomeniai specializuotų mokyklų, su kuriais mes jau daugelį metų ruošiamės ir vykdome ir gyvendiname egzaminą. Tai tikrai labai ačiū Jums už supratimą, kadangi, kaip žinote, Nacionalinis egzaminų centras šio konkretaus dalyko specialistų neturi. Tai būtent bendromis pastangomis su Jūsų bendruomenė kūrėsi ir egzamino kokybė, kūrėsi vykdymo tradicijos, kūrėsi supratimas apie bendrus tikslus. Norėčiau paprašyti ir ateičiai to supratimo, jeigu iš mūsų pusės bus galbūt bendro pobūdžio, biurokratiniai klausimai arba pasiūlymai, tai nukreipkite mus tinkamą linkmę, jeigu matysite, kad su savo supratimu žaidžiame jūsų dalyko specifiką. Ir tikrai norėčiau sakyti, kad šis egzaminas mums yra kietas riešutėlis, paradoksaliai, nes iš vienos pusės tai yra labai specifinis mažos tikslinės grupės egzaminas ir atrodytų, kad turėtumėme labai ramiai kiekvienais metais laukti šių 2 egzamino dalių, kurios vyksta skirtingomis datomis, bet patikėkite,
Ties šiuo egzaminu dedamės labai ryškų savo tašką, todėl kad jeigu didžiuosiuose egzaminuose kylantis klausimai yra bendro pobūdžio, nuspėjami ir tie klausimai rodo, kad problema yra kylanti didesniai žmonių grupiai, tai muzikologijos egzamino atveju kiekvienas klausimas yra specifinis, kiekvienas iš jų yra reikalaujantis atskiro nagrinėjimo ir rengiantis ir šiai transliacijai su Algirdu, kai gaudavome jūsų klausimus, matėme, kad daugeliu atveju nėra bendro atsakymo, kurį galėtumėme kaip kitų egzaminų atveju nukreipti į brandos egzaminų organizavimo ir vykdymo tvarkos aprašo punktą, remtis, kad ir dalyko programa, remtis tiesiog vykdymo instrukcija. Ir todėl norėsiu ir šios transliacijos metu ir įsiterpti į Algirdo turbūt ir pristatymą, ir po pristatymo klausti, nes norėtųsi, kad vienodai ir iš dalykinės, ir iš tos organizacinės pusės būtumėme pasiruošę. Ir mūsų kalbėjimas su jūsų bendruomenė, iš vienos pusės jis yra tą formaliąją pusę turi, tai yra bendra informacija apie pasirengimą egzaminui, apie konkrečias datas, bet didžiausias, aišku, dėmesys bus turiniui, didžiausias dėmesys bus tiems niuansams, kurie sudaro kokybės svarbiausiąją dalį. Ir šiais metais, Algirdo jau perklausiau, ar bendruomenė nenustebote, Ar netrodė keista, bet jeigu atkreipėte dėmesį, tai 2016 metų brandos egzaminų sesija, mokyklinių brandos egzaminų sesija, turi keletą atskaitos taškų, nes pavyzdžiui, menų ir technologijų egzaminas jau startuoja sausio 18 dieną, bet tie centralizuotai vykdomi egzaminai prasideda nuo muzikologijos brandos egzamino balandžio 30 dieną. Ir antroji dalis bus tik birželio 21 dieną. Bet turint tokį tarpą, turint tokias suplanuotas veiklas, matome didelį pliusą ne tik tame egzamine dalyvaujantiems mokiniams, juos ruošiantiems mokytojams, vertinimo komisijų nariams, bet ir pačiai egzaminų sistemai. Nes būtent muzikologijos mokyklinį brandos egzaminą mes galime laikyti iliustraciją šiuo metu vykstančioms diskusijoms apie tai, kad išorinio vertinimo sistema turi pati keistis ir pereiti prie kaupiamojo kriterinio vertinimo. Tai kai mes sakome, kad mes turime keistis, mes iš karto galime remtis muzikologijos brandos egzaminu ir sakyti, kad jame yra užkoduoti visi tie kriterinio kaupiamojo vertinimo aspektai, nes pirmas svarbus dalykas yra tai, kad mokinys pirmiausia, jis labai daug gali rinktis. Aišku, jo rinkimas sąlygoja būtent jo pasirengimas, tai pagal kokią ugdymo kryptį jis ruošiasi egzaminui, bet egzamine jo programoje yra užkoduotos pasirinkimo galimybės. Antras svarbus dalykas, kad jis kaupia savo rezultatus, tai nėra taip, kad vienas taškinis vertinimas, vienas testas nulemia jo galutinį įvertinimą. Jis kaupia savo įvertinimus iš labai skirtingų žinių ir gebėjimų sričių ir nėra taip, kad tik kažkokia konkreti sritis nulemia jo galutinį įvertinimą. Ir svarbu yra tai, kad šiame muzikologijos brandos egzamine galima suderinti du svarbius dalykus. Iš vienos pusės tai yra mokyklinis brandos egzaminas su jam būdinga ir vykdymo ir vertinimo specifika. Tai yra, kad jis vyksta įsteigtuose centruose, o ne centralizuotai per nacionalinį egzaminų centrą. Bet iš kitos pusės jo rezultatas yra naudojamas stojimui į aukštąsias mokyklas. Tai reiškia, kad egzaminas iš vienos pusės turi labai didelį pasitikėjimą iš pačių dalyko specialistų, bet džiugu pabrėžti, kad šiuo egzaminu jo rezultatu pasitiki ir aukštosios mokyklos ir tai rodo ir jo kokybę, ir jo brandumą, nes jis jau skaičiuoja, jau pradeda skaičiuoti antrąjį dešimtmetį, jeigu neklystu, ar ne? Ir džiugu, kad nuo 2014 metų mūsų pradėtos diskusijos apie egzamino programos tam tikras korekcijas buvo rezultatyvios. Algirdas Kiškis ėmėsi iniciatyvos su dalyko specialistų pagalba. Tiesiog atsirado nauja programos versija,
Turbūt Algirdai kalbėsite apie tai, kur ji buvo svarstyta, su kuo ji buvo derinta, bet tikrai labai ačiū už supratimą, kad atsižvelgėte ir į mūsų kaip išorinė vertinimo vykdančios institucijos pasiūlymus ir pastabas, nes tikrai sudėtinga buvo iki šio meto kalbėti apie tam tikrą sistemą išorinėme vertinime, kai muzikologijos egzaminas kiekvienais metais su savo sudėtingesniu vertinimo tuo mechanizmu keldavo klausimų apie tai, kaip tas egzaminas atrodo lyginant su kitais egzaminais. Tai aišku, tai yra nedidelė turbūt, bet vis dėlto muzikologijos egzamino įterptis į visus kitus vykstančius egzaminus. Ir tiesiog norėčiau prašytis ir Algirdo, kad mes po jo pateikto pristatymo galbūt kalbėtumėmės apie tuos aktualius klausimus, dar kartą akcentuotumėme, kur mes matytumėme šio egzamino stipriasias puses ir ką padaryti, kad taisytinos arba tikslintinos vietos nedalykinių aspektų, pabrėžiu, nedalykinių, būtent organizacinių aspektų, būtų ištaisytos. Iš jūsų taip pat laukiame pasiūlymų, pastabų, jūs matote šį egzaminą iš kitos pusės, ką mes kaip institucija turėtumėme padaryti, kad būtų aiškesni reikalavimai tiek vykdymo instrukcijoje, kad būtų vienodos sudarytos sąlygos visiems egzaminą pasirinkusiems kandidatams jį laikyti ir kad juos egzaminuotų, vertintų didžiausi tos ryties specialistai, profesionalai. Norėsiu truputėlį turbūt po pristatymo remtis ir brandos egzamino organizavimo vykdymo tvarkos aprašu, nes jame tikrai paraleliai su programos tikslinimu yra tam tikri patikslinimai dėl to, kaip jau minėjau, kad egzaminas leistų visus kandidatus patikrinti lygiomis sąlygomis ir įvertinant profesionaliausių vertintojų. Tai ačiū už skirtą laiką, jau prasideda klausimai, bet aš norėčiau turbūt po pristatymo atsakyti ir jų ir bus daugiau. Labai diena, gerbiami kolegos. Labai džiaugiuosi turėdamas galimybę su jumis bendrauti visiškai naujų netikėtų būdų. Man pačiam tai visiškai visai kitas pojūtis, kai tu įpratęs matyti savo pažįstamas kolegas, jų veidus ir kontaktuodamas akimis. Kūno kalba, dabar tenka tiesiog įsivaizduoti, kad aš jūs kažkur esančius ir bendraučius kartu su manimi ir kolegomis. Labai džiaugiuosi gerbiamos daktarės Astos Ranonytės pristatymu apie šį egzaminą išsakytomis mintimis, kad šis egzaminas yra kaip galima teikti kaip švyturys visai egzaminų sistemai, kadangi jame yra, kaip minėjo gerbiama daktarė, dalykai, kurie galėtų atsirasti ir kitose egzaminuose. Kažkada, kai pradėjome šį egzaminą rengti, tai tiesiog buvo iškelta labai daug klausimų, daug neaiškumų, kodėl yra šitaip, kodėl yra kitaip. Iš tiesų, Asta įvardėjo labai svarbų dalyką, pasakydama, kad šis egzaminas, dabartinė jo programa 14 metų, šis egzaminas, taip galima pasakyti, deras su visais brandos egzaminų sistemoje iškeltais reikalavimais. Tai yra vertinimo sistema yra tokia pati kaip ir kitose brandos egzaminuose, tai yra 100-balė sistema. Ir tuo pačiu vertinimo sistema yra tokia, kurioje gali būti, kurie mokiniai turi galimybę kaupiamąjį balą, žodžiu, turėti kaupiamąjį balą egzamino metu. Tai tikrai džiaugiuosi, kad mes jau esame pastebėti, vertinti ir džiaugiuosi tom, kad mes savotiškai esame, ir pionieriai šitoje srityje. Tai labai ačiū Jums visiems už klausimus, ypač tiems kolegoms, kurie iš anksto juos man pateikė ir turėjau pakankamai laiko juos apmastyti, atsakyti ir prieš pradedant savo pagrindinį tas mintis pagrindinės, kurias noriu Jums šiandien pasakyti, tai skirstau savo pasisakymą į dvi, tarkim, dalis. Tai pradžioje pakalbėsiu apie tuos svarbiausius dalykus, bendruosius, o po to
atsakinėsiu į konkrečius jūsų iš anksto pateiktus klausimus. Po to, kaip mes tarėmės su gerbiamu Asta, galbūt diskusijų būdu ir tiesiog išsakant savo nuomonės, pozicijas klausiant vienas kito arba atsakant jūsų klausimus, bandysim detalizuoti ir kuo aiškiau viską pasakyti, kad tų klausimų kiltų kuo mažiau. Dar prieš šią konferenciją vaizdą mes kalbėjome, kad galbūt reikėtų dar vienos tokios. Tai būtų smagu, kad jūs konferencijos pabaigoje galėtumėt reiškia mums parašyti, ar atsakėme visus klausimus, ar reikalinga dar tokia konferencija, nes aš manau, kad šitas būdas bendravimo yra iš tiesų labai efektyvus, mes taupome vieni kitų laiką ir tai mano manimu, jeigu kiltų dar kažkokių tai neaiškumų, tai galima būtų tokių panašių būdų išspręsti. Tai tuomet aš perinu prie savo pranešimo dalies. Pagrindinės apie tai, kas turėtų būti bendri kažkokie tai dalykai, bendrusios pastabos. Tai pirmoji pastaba tokia bendroji, kad muzikologijos brandos egzamino programos prieduose yra pateikti maksimalus egzamino turinio reikalavimai. Paaiškinsiu šitą sakinį. Tai reiškia, kad tai, kas parašyta, nebūtinai turi būti konkrečioje užduotėje visi tie dalykai, kurie ten yra surašyti. Nebūtinai, bet tai yra maksimumas. Konkrečių egzaminų užduočių turinys gali būti siauresnis. Čia labai svarbi bendra tokia pastaba. Taip pat norėčiau pabrėžti kitą svarbią egzamino programoje užfiksuotą nuostatą. 19 skirsnyje pateiktos nuostatos antroji dalis skamba taip. Egzaminas yra išlaikytas tik tada, kai išlaikytas yra abi jo dalys, tai yra už kūrybinę užduotį ir dalį raštų mokinys turi surinkti ne mažiau kaip po 31% galimų taškų. Tas po 31%, nebe 35%, kaip buvo ankstesniais metais, tai vėlgi rodo, kad mes savo programą derinomės prie kitų brandos egzaminų programų, kuriuose taip pat yra minimumas nurodytas 31%. Ir čia, kas iš tiesų yra svarbu, tai svarbu yra žodelis po. Tai reiškia šitas žodelis tai, kad jeigu mokinys neišlaikė kūrybinės užduoties, jisai automatiškai neišlaiko viso egzamino. Jeigu mokinys išlaikė kūrybinę užduotį, tačiau už dalį raštų nesurinko 31% galimų taškų, jis taip pat neišlaiko egzamino. Toliau, kita svarbi pastaba, tai pakeistas yra egzamino raštų ir kūrybinės užduoties taškų santykis. Tai reiškia, kad yra sureikšminta kūrybinė užduotis, jeigu anksčiau 2015-2015 metais egzamine raštų dalį kūrybinė užduočiai skiriama po 50% taškų sumos, nuo 2016 metų raštų dalį skiriama 40%, o kūrybinė užduočiai 60% visų taškų sumos. Tai iš tiesų, mano manimu, tai yra adekvatesnis taškų pasiskirstimas, todėl kad visgi jeigu mūsų pagrindinė tikrinimo kryptis tai yra mokinių gebėjimai, kurie labai svarbus. Tai tuos gebėjimus, jo labiau jie yra pakankamai įvairūs ir dainavimas, ir skambinimas, ir kalbėjimas, tai jie iš tiesų yra šitaip sureikšminami. Ir testai, aišku, taip pat parodo mokinių žinias, supratimą ir gebėjimus, tačiau visgi ta kūrybinė užduotis yra šio egzamino, sakyčiau, na, pagrindas. Toliau kita pastaba bendroja, tai iš esmės pasikeitė egzamino užduočių vertinimo sistema. Iš esmės pasikeitė. Šitą sistemą tikrai, manyčiau, galite neskirti pakankamai daug dėmesio, bandyti ją suvokti, suprasti, nes tai yra matematinės formulės, tai yra absoliutus santykiniai ir išvestiniai dydžiai. Ir tai yra iš tiesų pakankamai sudėtinga, bet galite pasitikėti taip, kaip yra programai užrašyta matricoje, kiek kam priklauso taškų už kiekvieną užduotį, tiek yra skiriama galutiniame rezultate. Taigi taikomas yra kitoks užduoties atlikimo įvertinimas taškais pasikeitusi koeficientų sistema. Egzamino užduočių reikalavimai programai yra suskirstyti į tris grupės pagal specialybės.
Bet kurios grupės kandidatų maksimalus pasiekimų rezultatai bus vertinami 100 taškų arba 10 balų. Ir programos 20-ame skirsnyje pateikta taškų atitiktis pažymį. Jeigu pamenate, 2015 metais sausio 28 dieną dalyvavome nemaža dalis kolegų Karoliniškių muzikos mokykloje organizuotame seminare ir prieš pradedant savo pasisakymą, pranešimą, aš paklausiau kolegų, kas skaitėte programą. Nebuvo nei vieno atsakymo, tai yra nei vienas nebuvo tuo metu dar skaitęs programą. Tai aš noriu šią pastabą šiek tiek išskleisti, pasakyti, kad iš tiesų buvo be galo sudėtinga padaryti taip, kad ir būtų mokiniams kaupiamasis balas ir galimybė pasirinkti bet kurią užduoties sudėtingumo, bet kurį užduoties sudėtingumo variantą ir dar padaryti taip, kad būtų kiekviena specialybė įvertinama 100 taškų arba 10 balų. Tai iš tiesų tuomet norėjosi pasitarti, gal kažkokių idėjų, bet teko kažkaip spręsti savarankiškai. Ir dar labai svarbi pastaba, tai išlaikytas esminis šio egzamino privalumas. Egzaminas sudarytas taip, kad kiekvienas mokinys galėtų geriausiai atskleisti savo muzikologinį išprusimą. Mokinys galės rinktis jo gebėjimus ir žinias atitinkantį užduoties sudėtingumo lygį ir kiekvienoje muzikologinio dalyko srityje atskleisti savo geriausius pasiekimus. Šita nuostata iš tiesų egzamine yra išlaikyta. Kas konkrečiai yra trupučiuką kitaip egzamino kūrybinėje užduotyje? Tai pagal naują užduočių vertinimo sistemą yra pakoreguoti kūrybinės užduoties vertinimo kriterijai. Jie yra labai panašus, tik pasikeitimai yra susijęs su pasikeitusia taškų ir koeficientų sistema. Teksto mažai yra pakeista, kažko atsisakyta, tai yra tik todėl, kad pasikeitė vertinimo sistema. Aš manau, bet koks pasikeitimas mums yra, galima įvardinti jį kaip iššūkį ir mes esame jau įpratę prie tam tikrų formulių, sakinių, minčių, išraiškos būdų ir manau, kad išlaikant tą pačią schemą, tą pačią sistemą kūrybinės užduoties vertinimo kriterijų, tai mums iš tiesų neturėtų būti nekilti problemų vertinant kūrybinę užduotį. Kūrybinės užduoties užduočių pateikimo tvarka nepakeista. Vertinimo lapai įprasto formato. Ir egzamino kūrybinės užduoties vykdymo tvarka taip pat nesikeičia. Egzamino dalis raštu. Čia labai svarbu jums iš anksto žinoti, nes vykdymo instrukcija yra pasakyta, kad iki 5 darbo dienos iki egzamino vykdymo pradžios kandidatai turi pasirinkti muzikinės klausos testo sudėtingumo variantą. Tai jeigu jūs šito nežinotumėte, tai turbūt mokiniams ir būtų sunku pasirinkti, tai yra labai gera proga apie tai jums šiandien ir pasakyti. Muzikinės klausos testo galimi 5 sudėtingumo variantai. A yra vienbalsis, B yra vienbalsis, C dvibalsis, D tribalsis ir E tribalsis. Muzikinės klausos testo vertinimo instrukcija yra atsisakyta muzikinės raiškos kriterijus. Nebereikia žymėti nei dinamikos, nei artikuliacijos, nei tempo pokyčių. Muzikos istorijos testas – tai akcentas muzikos istorijai. Tačiau kai kurie muzikos istorijos užduočių klausimai gali sietis su mokinių gytomis žiniomis ir įgūdžiais solfedžio, harmonijos, muzikos kūrinio analizės ir elementariosios muzikos teorijos dalykų pamokose. Muzikos istorijos teste gali būti užduočių nesusijusių su skambančia muzika. Ir dar vykdymo pasikeitimas, tai keičiasi egzamino vykdymo trukmė. Egzamino pradžia įprastai 9 valandą prasideda, baigėsi 13 valandų 30 minučių. Na, o dabar leiskite man pereiti prie jūsų užduotų iš anksto klausimų ir aš juos atsakęs, mes tada galbūt su Asta jumis galėsime kartu tęsti pokalbį su kolegomis ir atsakyti turbūt dar ne vieną iškilusį klausimą. Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos muzikos teorijos ir bendrosios teorijos metodinės grupės mokytojai iš
užkėlė keletą klausimų. Pirmas jų yra skamba taip. Koks koeficientas bus taikomas vertinant mokinių atsakymus, jei jie pasirinks lengvesnę ar sunkesnę užduotį? Pavyzdžiui, pianistas pasirinks vienbalsį diktantą arba teoretikas spręs pianistams skirtą harmonijos užduotį. Atsakymas. Egzamino programo 16 skirsnyje teigiama. Mokiniai gali rinktis skirtingo sudėtingumo užduotis, kurių vertinimui taikomi koeficientai. Pagal galiojančias bendrasias brandos egzaminų organizavimo nuostatas, užduoties vertinimo koeficientai neskelbiami. Ir aš atsiprašysiu, kad dabar įsiterpsiu, bet tiesiog, kad neatrodytų, kad kažkas yra slepiama, kokia yra tos nuostatos, vat, koks yra jos pagrindimas. Tiesiog praktika rodo, kad jeigu iš anksto yra, ir kalbu ne apie muzikologijos brandos egzaminą ir jo įvykdantį čia bendruomenę, jeigu yra iš anksto žinomos visos skaičiavimo taisyklės ir visi koeficientai, tiesiog metai iš metų stebime, kad mokinių rezultatai ir sukrenta į tuos langelius, jau numatant, kokį rezultatą galima gauti. Tai tiesiog užbėgant už akių bent minimaliam teoriniam tam galimybei teoriniai, kad gali būti piknaudžiaujama tos informacijos žinojimo, principas yra tai, kad kaip Algirdas sakė, yra numatytos taškų ir balų atitikties ribos, bet visi skaičiavimo principai vis dėlto lieka kaip vidinės taisyklės. Ačiū. Antras klausimas. Kaip bus sudarytas muzikos istorijos testas? Jis susidaro iš kelių dalių, tas klausimas. Pirmoji jo dalis skamba taip. Kiek muzikos kūrinių skambės, į kiek klausimų reikės atsakyti? Atsakymas. Egzamino programos 14 skirsnyje yra pateikta orientacinė egzamino užduoties struktūra. Žodyje orientacinė slypi atsakymas į jūsų pateikto klausimo A dalį. Kiekvienais egzamino organizavimo ir vykdymo metais atpažinti nuo muzikos kūrinių ir testo užduočių skaičius gali būti vis kitoks. Muzikos kūrinių skaičius priklauso nuo muzikos ištraukų skambėjimo trukmės, muzikos istorijos teste pateiktų užduočių kiekio ir muzikos istorijos testo atlikimui skiriamo laiko. Antras klausimas. Keliais taškais bus vertinamas kiekvienas atsakymas. Atsakymas. Muzikos istorijos testo užduočių kiekvienas teisingas atsakymas bus vertinamas vienu tašku. Visoje brandos egzaminų sistemoje kiekvienas teisingas atsakymas yra taip ir vertinamas. Tik vienu tašku, kiek aš žinau, tik tai yra, sakėte, kad yra pusė taško, bet ar yra likę, tai atsisakyta jau netgi šitos praktikos. Taip, tai žodžiu yra derinama prie bendros sistemos. Tai klausimas, ar bus papildomų klausimų teoretikams? Atsakymas, taip. Dar klausimas, kaip pasikeis testo apimtis, jei jis būdavo vertinamas 86.92 taškais, o dabar tik 10. Atsakymas. Muzikos istorijos testo apimtis turėtų būti panašiai prastai 2005.2015 metais vykdyto muzikologijos mokyklinio brandos egzamino muzikos istorijos ir muzikos teorijos testo apimčiai. Mokiniams pagal atlikėjo raiškos ir garso režisūros pagrindinį brandolio dalyką testo apimtis gali būti siauresnė. Mokiniams pagal muzikos teorijos pagrindinį brandolio dalyką šiek tiek platesnė. Trečias klausimas. Ar solfedžiuojant akordų junginį galima naudoti elementarų 3-4 balsų išdėstymą? Tai yra, ar būtina dvejinti vieną iš akordų tonų trigarsiuose akorduose? Atsakymas. Trigarsiuose akorduose būtina dvejinti vieną iš akordų tonų. Solfedžiuojant akordų junginį, būtina taikyti funkcinėje harmonijoje įprastą akordų tonų dvejinimą, taikyti visas akordų sudarimo, išdėstymo, jungimo ir sprendimo taisyklės. Na ir paskutinis Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos kolegų klausimas. Ar akordų junginiuose reikės solfedžiuoti padidintus ir sumažintus kvintakordus ir jų apvertimus? Jei šie akordai junginiuose bus, gal jie galėtų būti užrašomi kaip ir kiti akordai?
ne pagal akordo struktūrą, o pagal funkciją ar laipsnį. Pavyzdžiui, 7 seksto akordas, 2 laipsnio seksto akordas. Atsakymas. Akordo junginiuose gali būti padidintų ir ar sumažintų kvinto akordų jų afertinų. Šie akordai bus užrašomi pagal funkcinėje harmonijoje įprastą akordų laipsnį arba funkcinį žymėjimą. Pavyzdžiui, 7 seksto akordas, 2 seksto akordas, 6 seksto akordas harmoniniame mažore, subdominantė su seksto arba 2 seksto akordas harmoniniame mažore, 3 kvinto akordas arba 3 seksto akordas harmoniniame minore. Kūrybinės užduoties priede egzamino užduotyse vartojamos akordo žymėjimo sistemos atsisakyta trigarsės sandaros akordų žymėjimo ir akordų pavadinimo skilties. Šiaulių Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos muzikinio teorinio paruošimo metodinės grupės mokytojų klausimai. Pirmas. Ar bus, jei bus, tai kokios užduočių pasirinkimo galimybės kūrybinėje dalyje? Atsakymas. Kūrybinėje užduotyje mokiniai galės pasirinkti vieną iš 3, 4 ar 5 užduoties sudėtingumo lygių. Antras klausimas. Kokiu išdėstymu turės skambinti sekvencijas kandidatai pagal atlikėjo raiškos arba garso režisūros pagrindinį brandolio dalyką? Ar bus galima rinktis? Kaip tai atsispindės vertinime? Atsakymai. Kandidatai pagal atlikėjo raiškos arba garso režisūros pagrindinį brandolio dalyką sekvencijos akordų junginį turi išsidėstyti siaurai, mišriai arba plačiai ir taikyti funkcinėje harmonijoje įprastas akordų sudarimo, jungimo ir sprendimo taisyklės. Sekvencijos motyvą išsidėsto taip, kad boso ir tenoro balsų balsuose esančias garsus skambina kairę ranką, o soprano ir alto balsuose skambina dešinę ranką. Na, išdėstymą galės pasirinkti patys kandidatai. Kandidatai taip pat galės pasirinkti vieną iš 3 užduoties sudėtingumo lygių ir skirtingiems užduoties sudėtingumo lygiams bus taikomi skirtingi vertinimo koeficientai. Trečias klausimas. Akordų junginius mokiniai privalės dainuoti siauru ar plačiu išdėstymu? Ar galės pasirinkti? Atsakymas. Mokiniai gali pasirinkti pirmojo akordo išdėstymo, tai yra siaurą, mišrų arba platų. Sudarant akordų junginį būtina taikyti funkcinėje harmonijoje įprastą akordų tonų dvejinimą, taikyti visas akordų sudarimo, išdėstymo, jungimo ir sprendimo taisyklės. Ir ketvirtas klausimas. Norim pasitikslinti, ar akordų junginiuose gali pasitaikyti tik padidinti ir sumažinti kvinto akordai, ar ir jų afertimai. Atsakymas. Akordų junginiuose turėtų būti naudojami funkcinėje harmonijoje įprasti sumažintų ir padidintų akordų pavidalai. Seksto akordai, tai yra 7 seksto akordas, 2 seksto akordas, 6 seksto akordas harmoninė mažorė, 3 kvinto akordas harmoninė minorė. Sumažinti kvinto akordai ir kvartseksto akordai, padidinti kvartseksto akordai akordų junginiuose nenaudojami. Penktas klausimas. Ar bus galima naudotis pasiruošimo lapu atsakinėjant, ar kaip anksčiau, harmonijos užduotys atliekamos be lapelio? Atsakymas. Dainavimo ir muzikos istorijos pateikimo žodžių užduotis mokiniai galės atlikti naudojantis pasiruošimo lapais. Harmonijos užduotis atliekamos, nežiūrint į pasirašytą užduoties atlikimo tekstą. Dar norėčiau praplėsti šitą atsakymą ir pasakyti, kad kandidatai, kurie dainuos harmonijos užduotis, nežiūrint į pasirašytą užduoties atlikimo tekstą, papildomų taškų už atlikimą negaus. Panevėžio Vytauto Mikalausko menų gimnazijos mokytojų pateikti klausimai. LMTA vykusioje konferencijoje buvo akcentuojama, jog nebebus pasirinkimo, tačiau programos punkte teigiama, kad pasirinkimo galimybė išlieka. Tai mokiniai ir toliau galės rinktis? Atsakymas taip. Antrasis klausimas. Pirmame muzikologijos brandos egzamino programos priede rašoma, kad atlikėjai mokiniai turi mokėti išnagrinėti sonatos formos ekspoziciją. Sakykite,
tai tokiu atveju bus duotas visas kūrinys, o schemos reikės tik ekspozicijos? Atsakymas. Taip. Sonatos formos ekspozicijos analizei gali būti pateiktas visas kūrinys, jei tai vienos dalies kūrinys, arba tik viena jo dalis, pavyzdžiui, Liudviko van Bethoveno sonatos viena dalis. Kandidatas turės įvardyti kūrinio ar visos dalies formą ir pagal pateiktus reikalavimus sudaryti ekspozicijos schematinę analizę. Kauno Juozo Naujalio muzikos gimnazijos muzikos teorijos skyriaus mokytojui pateikti klausimai. Pirmas. Ar mokinys galės rinktis grupę? Ar galės atlikti sudėtingesnį, nei priklausytų jo grupiai užduotį? Aš suprantu, kad grupė tai yra A, B, C, turbūt tai yra A, tai putikai, liaudininkai, gitaristai, vokalistai, antra grupė fortepijonas ir chorinis dainavimas, ir trečia grupė tai muzikos teorija. Suprantam, aš visų specialybių neįvardiu, bet principą supratote. Tai nes šios gimnazijos muzikos teorijos skyriaus mokytojai, jų formuluotėse egzistuoja toks įvardymas, kad tai yra grupės, nors programai to nėra. Atsakymas – taip, bet kurios grupės mokinys galės pasirinkti bet kurį užduoties sudėtingumo lygį. Antras klausimas – ar diktantas teoretikams būtinai yra tribalsis? Ar galėtų būti dvibalsis? Atsakymas. Egzamino programos 13.4. skirsnyje apie muzikinį diktantą pažymėta. Atliekant šią užduotį reikia penklinėje natomis užrašyti periodo formos vienbalsį ar dvibalsį ar tribalsį muzikinį diktantą. Kandidatams pagal muzikos teorijos pagrindinį branduolio dalyką skiriamas sudėtingiausias užduoties variantas – tribalsis diktantas. Trečias klausimas. Kaip skambinti A grupės sekvencijas? Ar galima vienos oktavos ribose vieną ranką? Atsakymas. Akordų junginį vienos oktavos ribose vieną ranką skambinti negalima, nes šioje formuluotėje užprogramuota akordų jungimo klaida, pavyzdžiui, balsų kryžiavimas. Sakau pavyzdį, tarkim, C-dur tonacija, tonika primo siauras, do, mi, sol, do, jungiame su subdominante, jeigu būtų toks junginys, tai būtų fa, fa, la, do. Ir aišku, tarp bosų ir tenorų iš karto užprogramuotas yra balsų kryžiavimas. Ši užduotis yra ne elementariosios muzikos teorijos, o harmonijos dalyko užduotis. Dar noriu priminti, kolegos, kad šiame egzamine nebelieka elementariosios muzikos teorijos kaip atskiros užduočių grupės. Elementarioji muzikos teorija, jinai įsikomponuoja į kitas užduotis. Todėl A grupės kandidatai, tai yra kandidatai pagal atlikėjo raiškos, akordeono, arba dainavimo, arba gitaros, arba liaudės, arba mušamųjų, arba pučiamųjų instrumentų, arba garso režisūros pagrindinį branduolio dalyką, sekvencijos motyvo bose ir tenore esančius garsus skambina kaire ranka, o soprane ir alte esančius garsus dešinė ranka. Vienos oktavos ribose viena ranka galima skambinti sekvenciją, kurios motyvas sudaro vienas akordas. Tai yra papildoma pasirinkimo galimybė. Ketvirtas klausimas. Ar A grupės solfedžiuojamas junginys yra harmoninis? Keturbalsime išdėstime. Atsakymas. Taip. Junginys yra sudaromas keturbalsiškai siaurų mišrių arba plačių išdėstymais, taikomas harmonijas arba melodinis akordų jungimas su šuoliais ar be jų. Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijos mokytojų pateiktas klausimas. Ar muzikos istorijos teste bus 10 užduočių ir kaip bus vertinama? Atsakymas. Muzikologijos brandos egzamino programos 14 skirsnyje yra pateikti orientaciniai užduoties reikalavimai. Muzikos istorijos teste gali būti nuo 1 iki 10 užduočių. Užduotis gali būti sudaryta iš sudėtinių dalių. Jų skaičius kiekvienai užduočiai gali būti skirtingas. Muzikos istorijos testo užduočių kiekvienas teisingas atsakymas bus vertinamas 1 tašku. Vilniaus Juozo Tallat Kelpšos konservatorijos mokytojos Aušros Darginės pateikti klausimai. Pirmasis.
2015 metais brandos egzaminų organizavimo ir vykdymo tvarkos aprašo 13 skirsnėje parašyta. Kandidatai prašymą dėl muzikologijos brandos egzamino muzikinės klausos testo tipo pasirinkimo pateikė ne vėliau, kaip prieš 5 darbo dienas iki brandos egzamino. Laiku nepateikė prašymo, kandidatai atlieka muzikinės klausos A tipo testą. Ar gali kandidatas ar eksternas laiku pateikęs prašymą pasirinkti bet kurį muzikinės klausos testo tipą? Atsakymas – taip. Antras klausimas – susijęs su egzamino turiniu. Tai moduliacijos periodo skambinimas fortepijonu privalomas tik antrai ir trečiai grupėms. Iš kur taškų gaus pirma grupė, norinti surinkti visą 100% taškų, kuriai šios užduoties atlikti nereikia? Atsakymas. Pirmos grupės kandidatai pagal atlikėjo raiškos, akordeono arba dainavimo arba gitaros arba liaudies arba mušamųjų arba pučiamųjų instrumentų arba garso režisūros pagrindinį branduolio dalyką fortepijonu privalo skambinti moduliacijos schemą. Šios užduoties atlikimas vertinamas taškais. Ir mokytojos Vitos Sakavičienės klausimai. Pirmas. Vykdymo instrukcijoje nurodyta. Pateikiami keli kiekvienos užduoties skirtingo sudėtingumo variantai. Kandidatas iš jų renkasi vieną. Ar mokinys gali rinktis užduotis laisvai ar būtinai pagal savo pagrindinį mokymosi branduolį? Atsakymas. Mokinys laisvai gali pasirinkti užduoties variantą nebūtinai pagal savo pagrindinį mokymosi branduolį. Ir paskutinis iš anksto pateiktas klausimas. Ar tikslinga muzikologijos bandomajam egzaminui naudoti ankstesnių metų medžiagą, ar galima tikėtis bandomųjų užduočių pagal šių metų muzikologijos egzaminą? Atsakymas. Bandomųjų užduočių pateikti nenumatyta, nes muzikologijos bandomajam egzaminui tikslinga naudoti ankstesnių metų medžiagą. Mėly kolegos, pastebėjote kai kuriuos klausimus, jūs uždavėt labai panašius ir aš vis tiek siekiau į kiekvieną jūsų užduotą klausimą atsakyti konkrečiai. Nes tai yra labai svarbu, kad ir, tarkim, pasikartojus visuomet yra daugiau aiškumo, negu, tarkim, lieka neaiškių dalykų. Tai ačiū kol kas uždėmesi ir bandysim atsakyti į šiuo metu, konferencijos metu iškeltus mums klausimus. Ir tiesiog papildant Algirdą apie užduotus klausimus ir patį formatą, manyčiau, kad būtų visiškai vertinga, kad ši vaizdo medžiaga būtų talpinama ne tik ugdymo plėtotės centro tinklalapyje, bet mes ją įdėsime ir į nacionalinio egzaminų centro tinklalapį. Jeigu jau žiūrėjote, ten yra atsiradusios rubrikos pagal atskirus mokomuosius dalykus. Muzikologija taip pat turi savo rubriką. Ir tiesiog iškilus visiems klausimams, ypač ne dalyko specialistams, o egzaminą administruojantiems atstovams, tai yra ir savivaldybėms darbuotojams, ir mokyklų bendrojo ugdymo mokyklų administracijos atstovams, tiesiog galėtumėme duoti nuorodą. Ir čia, jeigu galimas toks šuolis, Algirdai, tai tiesiog nuo to dalykinės specifinės informacijos prie tų bendrojo pobūdžio klausimų. Ir vienas iš gautų klausimų yra dėl tvarkaraščio. Kodėl yra toks didelis tarpas? Ir taip sutinku, lyginant su ankstesniaisiais metais, šio egzamino dalys yra atskirtos ilgu beveik 2 mėnesių laikotarpiu, tai yra naujas dalykas, bet tiesiog noriu pasakyti, kad kiekvienais metais formuojant tvarkaraštį atsižvelgiama į labai daug aspektų. Ir tai yra ir tie patys kalendoriniai metai, ir priminsiu, kad praėjusiu metu pavasarį, kada tik pradėta teikti siūlymai, buvo svarstymai ir ilginti mokslo metus, vėliau atsirado keli tvarkaraščio variantai, kurie buvo derinami su įvairiomis tikslinėmis grupėmis, tai yra dalykų specialistais, mokinių organizacijomis, savivaldybių atstovais. Todėl dabartinis tvarkaraščio patvirtintas variantas, aišku, yra kompromisinis, aišku, 100% pasitenkinimo pasiekti mums nepavyksta nei vienais metais dėja, bet norėčiau įvardyti tiesiog ir vat klausime užkoduotą tą problemą,
kad mokiniai tuo pačiu metu turi ruoštis ir kitiems egzaminams. Tai kaip tik manyčiau, kad muzikologijos egzamino tas išdėstymas per ilgesnį laiko tarpą tai konkrečiai tiksliniai grupiai pasidaro tikrai labiau planuojamas ir atsiranda daugiau na, to tokio vienam dalykui skirto laiko. Nes atkreipkite dėmesį, kad šiais metais tokios kaip įskaitos yra likę tik viena, tai yra lietuvių kalbos ir literatūros, ir ji yra vykdoma kovo balandžio mėnesiais mokyklos direktoriaus įsakymų nustatytų laiku. Tai reiškia nebe centralizuotai, reiškia jūsų mokyklos lygmenyje galima derintis ir prie pasirinktų egzaminų šią įskaitos vykdymo datą. Kitas svarbus dalykas, kad užsienio kalbos, jeigu jūsų mokyklose jos yra pasirenkamos ir bus vykdomos, kalbėjimo dalis bus kovo mėnesį, tai tiesiog atsiranda labai aiškus ir pakankamai dideli laiko tarpai ruoštis konkrečiam egzaminui. Ir paskui birželio mėno, žinoma, jis turi savo įtemptą grafiką, bet tiesiog na, pasirinkimų skaičius turbūt irgi yra ribotas ir visų egzaminų tikrai nelaikys ir galima planuotis pasirengimą. Ir jeigu dabar matau, jau yra ir kitų klausimų, bet aš tiesiog dar apie vieną svarbų egzamino administravimo aspektą norėčiau kalbėtis. Ir čia, aišku, mums reikėtų ir jūsų paramos, ir jūsų kaip specializuotų ugdymo įstaigų supratimo ir siūlymų. Nes pačioje pradžioje minėjau, šis egzaminas yra mums paradoksaliai nedidelis savo tikslinę grupę, bet tikrai turintis nemažai na, tų specifinių klausimų, kurie daugiau ir kyla ne iš dalyko specialistų, bet būtent iš jį administruojančių savivaldybių ir ugdymo įstaigų, nes egzaminas paradoksalus yra tuo, kad tikslinė jo grupė, na, pagal tradiciją, pagal tą kokybės reikalavimus, aišku, yra tie mokiniai, kurie mokosi specializuoto ugdymo įstaigose. Teisingai. Bet praktiškai muzikologijos brandos egzaminas yra kaip vienas iš baigiamųjų egzaminų, kuriuos gali laikyti ir pasirinkti, vat ir kaip klausimuose matėte, ir eksternai, tai yra baigusieji prieš keletą metų mokyklas, ir mūsų praktika rodo, kad ateina tikrai suaugę brandūs žmonės, kurie savo 40-metyje amžiaus nusprendžia keisti gyvenimo kryptį ir renkasi šį egzaminą. Ir renkasi šį egzaminą taip pat ir bendrojo ugdymo mokyklų mokiniai, kurie viena dalis, ir aišku, ji yra labai nedidelė, bet praktika rodo, kad tokių pasitaiko, kurie tiesiog na, nėra įsigilinę į to dalyko specifiką, nesuvokia iš esmės tam egzaminui keliamų reikalavimų, kurie sutikite, na, taip klausantis iš šalies, na, ne kiekvienam kitos srities specialistui iki galo yra aiškus ir suprantami. Ir tiesiog kartais automatiškai yra įrašomas tas pasirinkimas mokiniui, net turbūt su muzikos mokytoju nepasitarus, kas tai yra per mokomasis dalykas. Ir pastarųjų metų praktika rodė kokią situaciją, kad atsiranda pasirinkimų tose savivaldybėse laikyti šį egzaminą, kuriuose nėra nei vienos specializuotos ugdymo įstaigos. Ir tada, žinoma, žiūrint centralizuotai, yra jau mokinio pasirinkimas fiksuotas, jis turi tokią teisę laikyti egzaminą, bet tada prasideda suktis ta na, problemų arba rūpesčių karuselė, kaip tai savivaldybei užtikrinti, kad jie galėtų sudaryti profesionalias vertinimo komisijas ir lygias sąlygas laikyti tą patį egzaminą, kaip ir bet kuriame kitame vykdymo centre. Ir mūsų tiesiog, vat ir tariantis su Algirdu nuomonė, sutapo, kad vis dėlto mes teiksime rekomendaciją savivaldybėms. Sausio 13 dieną mes susitinkame su jų atstovais, kaip ir kasmet, kad vis dėlto, jeigu pasitaikys tokių egzaminų pasirinkimų savivaldybėse, kurios neturi specializuoto ugdymo įstaigų ir tikėtina, kad jiems reikėtų steigti vykdymo centrą
atskirai konkrečiam tam kandidatui, kad vis dėlto jam rekomenduosime vykti į tą savivaldybę ir į tą egzamino vykdymo centrą, kuriame bus užtikrinta galimybė sudaryti vertinimo komisiją iš dalyko specialistų, nes noriu atkreipti dėmesį, kaip sakiau, greičiausiai ne šiai bendruomeniai, ne dalyko specialistams, nes jums turbūt ir nekyla klausimų, kokiu principu reikia sudaryti vertinimo komisijas, bet netgi brandos egzaminų organizavimo ir vykdymo tvarkos apraše, kuris yra aprašo visus egzamino vykdymo procedūras, skirsnyje apie darbų vertinimą yra punktas, kuriame labai aiškiai detalizuoti reikalavimai, kas gali patekti, būti įtrauktas į dalyko vertinimo komisiją. Tai tiesiog norėčiau sustiprinti ir jūsų, kaip bent šio mokomojo dalyko, dalykų grupės atstovų pozicijas, kad tikrai išlaikykime tą vieningą kokybės reikalavimą. Ir sudarykime mokiniams lygias galimybes būti įvertintiems, nes jau tame minėtame dokumente rašoma, kad komisija sudaro būtinai muzikos istorijos mokytojas ir nemažiau kaip du muzikos teorijos dalykų, tai yra solfedžio, harmonijos ir muzikos kūrinių analizės mokytojai. Tai tikrai jūs labai gerai žinote visą Lietuvos situaciją, žinote, kur kokių dalykų specialistų yra ir padėkite mums palaikyti būtent tą poziciją, kad kiekvienoje savivaldybėje nebūtų profanuojamas egzamino vykdymas ir vertinimas, nes kaip jau minėjau pačioje pradžioje, tai yra tik problemos, kaip pasakyti, laikinas išsprendimas, jeigu toks egzaminas yra įvykdomas tose specialistų neturinčiose savivaldybėse, nes realiai po to jau gautas egzamino rezultatas, su juo mokiniai konkuruoja stodami ir į tas pačias profesinės sritis aukštosiuose mokyklose. Tai tiesiog labai aišku, kad nuo vertintojo kompetencijos, nuo jo turimos kvalifikacijos ir nuo jo parašyto galutinio įvertinimo priklauso ir stojimo galimybės ir kaip kalbėjome su Algirdu, turbūt jūsų bendruomenėje tikrai labai aiškiai yra žinoma, kokios yra finansinės sąnaudos būtent tų muzikologijos krypties studijų, jeigu neįstojama į nemokamą ir valstybės finansuojamą vietą. Tai aš tiesiog, kol peržiūrėsiu kitus klausimus, paprašysiu Algirdo tada atsakyti ir tada kalbėsime. Gerai. Klausimas. Ar galės akordeonininkai solfedžiuoti moduliacijos schemą? Bet kurios specialybės kandidatas galės pasirinkti ar moduliacijos schemą, ar periodą. Kas, žodžiu, pagal savo pasirengimo lygį, pagal savo išlavintus labiausiai gebėjimus galės pasirinkti bet kokią užduotį. Tai, žodžiu, atsakymas yra šito klausimo yra taip. Kitas klausimas. Kiek balų sudarys 31%? Kiekvienai specialybei 31% reikš 31 tašką arba 3,1 balo. Tai noriu pasakyti, kad savo pagrindinėje pristatymo dalyje paminėjau, kad šitie dalykai, kaip tai atrodo, kokia tai yra schema, tikrai yra labai sudėtinga ir paminėjau ir tokius terminus, kaip absoliutus, santykinis ir išvestinis dydžiai. Tai čia tas galutinis rezultatas, galutinis balas iš tikrųjų bus 3,1, bet kuriai specialybė. Dar vienas klausimas, ar galima bus gauti atsakymus raštu į iš anksto raštu pateiktus klausimus? Žinoma, kad taip, aš kaip suprantu, kad bus ugdymo plėtotės centro tinklapyje pateikti ir bet kuriuo metu galėsite visada atsidarę juos rasti. Ir nacionalinio egzaminų centro. Ir mes tiesiog galime jūs, ir tada dėl formato tartis. Dėl formato taip pat. Pristatymas, o galima ir tiesiog popierinį tą variantą. Taip. Tai dar galiu atsakyti kitą klausimą, jeigu jūs galite trupučiuką luktirt. Kaip pagal specialybės paskirstomi abu vienbalsiai diktantai A ir B? Kokie esminiai jų skirtumai?
esminiai skirtumai papildomų pasirinkimo galimybių, jie negali būti ir jie neturėtų būti įvardinti, tačiau iš principo galiu pasakyti, kad A diktantas yra lengvesnis, B yra sudėtingesnis. Nes tik tais tuo met, kai jūsų mokiniai išsitrauks egzamino, žodžiu, šiek tiek pasirinks diktanto lygį, tik tais tuo met jūs pamatysite, kas yra, kokiai specialybė yra skirtas koks lygmuo. Iš tiesų, galbūt ir galima šiandien jums pasakyti, kad B lygmuo yra skirtas A grupiai, C lygmuo yra skirtas B grupiai ir E lygmuo yra skirtas C grupiai. Va, ir muzikos kalbos priemonės, aišku, jeigu yra lengvesnis variantas, tai yra paprastesnis, jeigu yra sudėtingesnis, tai aišku, tos muzikos kalbos priemonės atitinkamai yra sudėtingesnis. Nes manau, kad konkrečiai įvardinti visų esminių skirtumų šiuo metu tikrai yra netikslinga, nes vis tiek tai iš esmės nekeis, nes kiekvienas diktantas yra savotiškas muzikos kūrinys. Taip. Dabar šuolis į tą administracinę pusę ir yra jau klausimo apie Vilniaus mieste galimus egzamino vykdymo centrus. Tai formalus atsakymas, aišku, yra mano labai saugus, kad kaip ir numatyta brandos egzaminų organizavimo ir vykdymo tvarkos apraše 48 punkte, tai tuos vykdymo centrus steigia savivaldybės administracija savo įsakymas. Taigi nacionalinis egzaminų centras neturi galimybių ir įgaliojimų rekomenduoti, numatyti ar liepti, kokioje mokykloje tas vykdymo centras turėtų būti steigiamas. Bet tiesiog mūsų bendradarbiavimo praktika su visomis savivaldybėmis rodo, kad esant nuosekliai, tvarkingai vykdymo tradicijai, keitimai jokie nėra numatyti ir bent šiai dienai, bendradarbiaujant su Vilniaus savivaldybės atstove, kuri kuruoja egzaminų organizavimą ir vykdymą, jokių žinių mums nėra teikta, kad jie keistų numatytus vykdymo centrus. Tai tikėtina, aišku, kandidatų skaičius gali lemti, pasirinkimų skaičius gali lemti vykdymo centrų skaičių ir jų kaitą, bet tikėtina, kad tose pačiose mokyklose. Ir kitas klausimas yra apie tai, ar šį egzaminą galėtų laikyti regėjimo negalę turintis mokinys ir kokios jam sąlygos būtų sudaromos. Aš tikrai norėčiau kreiptis ir į Algirdą, kad mes bendromis pastangomis atsakytumėme, nes Neco istorijoje yra buvęs atvejis, kad dar tuo metu, kada menų egzaminas buvo dar nevykdomas, o buvo du atskiri egzaminai muzika ir dailė, muzikos egzaminą, kuris turi tą pačią, kaip pasakyti, tą patį simbolių objektą, tai yra ir natos, mes esame parengę regėjimo negalę turinčiam kandidatui. Ir jis tą egzaminą sėkmingai laikė. Ar galime sakyti, kad ta mūsų patirtis leistų paruošti ir muzikologijos egzaminą? Aš norėčiau jūsų, Algirdai, klausti, kokia jūsų nuomonė? Žinot, kadangi nemačiau aš šitai parengtų užduočių, ir manyčiau, kad muzikologijos egzaminų programa yra platesnė negu menų egzaminų. Ir suprantama, kad turintis regėjimo negalę kandidatas, turbūt jam būtų labai sudėtinga, tarkim, rašyti diktantą, kurį jis tik girdi, reiškia, savo raštu, brailio raštu, tai ir tuo labiau jam, tarkim, išanalizuoti, tarkim, muzikos kūrinio formą, ten ar ne periodą, galbūt, tarkim, dar sudėtingesnė kūrinio forma, priepti šitiek medžiagos gali paprasčiausiai nepakakti laiko. Nes tai yra vis tik tai sudėtingesnis turbūt pats veiksmas, negu, tarkim, mums įprasta forma yra.
tai man kelia trupučiuką bejonių, ar tai būtų sėkmingas tokio kandidato egzamino išlaikymo rezultatas, nes iš tiesų laiko sąnaudos turbūt turėtų jam būti didesnis. Taip, ir tai ir matyta būtų. Vienas niuansas, kitas dalykas, iš tiesų, ir, aišku, ir su vertinimu tuomet, reiškia, ar atsirastų specialistų, kurie mokėtų įvertinti brailio raštų rašytą muzikinį diktantą arba suharmonizuotą keturbalsiškai melodiją. Tai va čia daug klausimų, tai ar mes turime tokias pajėgas, jeigu jos yra, tai tuomet, aišku, galima sudaryti ir regėjimo negalę turintiems kandidatams laikyti šį egzaminą. Tiesiog čia turbūt principinė va tik tai diskusija, bet jeigu tikrai toks atvejis jau yra realus, o klausima ne tik teoriškai, tai aš norėčiau, kad mes tada kontaktuotumėme tiesiogiai, kad jūs rašytumėte į nacionalinį egzaminų centrą ir mano adresu, tiesiog pagal pavardę sta.ranonytė.net.lt ir tiesiog aiškintumėmės, kokios mūsų yra patirtis, kokios yra galimybės, nes vat, kaip Algirdas ir minė, yra ir laiko sąnaudos, ką teoriškai galima numatyti didesnės, taip pat galima kalbėti apie tai, kaip na, išverčiama iš brailio raštą į reginčiųjų raštą, mokinių atsakymai, bet vėl, kad tos subtilybės, ne, na, įdėjus didelės pastangas ir iš mokinio pusės ypač, na, kad duotų rezultatą. Ar turite dar klausimą? Ne, kol kas ne. Buvęs prieš tai klausimas yra patikslinimas, ar akordeonininkas ir kiti nebūtinai turės solfedžiuoti akordų junginį, o galės rinktis modulacijos schemą. Tikrai tai, nebūtinai turės solfedžiuoti akordų junginį. Galbūt čia vėlgi bandysiu aš suprasti, gal norima paklausti, ar skaičiuojant galutinį kandidato surinktų taškų skaičių jam sudarant jo reiškia vertinimo sistemą, jis privalo reiškia atlikti šitą konkrečią užduotį, tai yra solfedžiuoti akordų junginį. Turbūt taip norėta paklausti. O jisai, tarkim, kandidatas norėtų rinktis sudėtingesnį schemą. Suprantama, ar sudėtingesnį rinktis, ar lengvesnį užduoties variantą rinktis tikrai galima, tačiau taškai bus vis tiek skaičiuojami pagal tai, kaip yra numatyta, kokia yra, tarkim, numatyta taškų apimtis už kiekvieną konkrečią užduotį. Ir dabar iš tiesų negalėčiau įvardinti, kas ar tai akordeonikams ir kitoms specialybėms iš tiesų privaloma dainuoti. Visa tai turi būti parašyta egzamino užduoties lape. Ir kandidatai turėtų viską matyti, jeigu pasirinktų, tarkim, A užduotį, užduoties variantą, tai kas tai yra? Tai yra papildoma pasirinkimo galimybė B, tai gal būtent A grupės, gal C B grupės ir gal D, tai yra papildoma vėl pasirinkimo galimybė ir C ir E yra muzikos teorijos specialybių kandidatams. Tai šito tikrai dabar negaliu mintinai pasakyti, tačiau noriu priminti svarbiausią dalyką, kad reikia žiūrėti ne tai, kas man privalo, tiesiog ką aš galiu geriausiai parodyti šioje užduotyje ir kaip aš galiu save geriausiai atskleisti, kas man iš tiesų lengviausiai sekasi. Jeigu man sekasi šioje užduotyje, tarkim, padainuoti šiaip jau sudėtingesnį užduotį, atlikti sudėtingesnį užduotį, tai žinoma, verta kandidatui rinktis tokią užduotį, kad čia jisai galėtų surinkti kuo daugiau taškų ir kompensuotų galbūt kitose užduotyse patirtas nesėkmes. Ar yra dar klausimų? Nu va, kaip čia mes greitai viską. 5 po. Prašau. Ačiū labai aktyviai dalyvavusiems šioje transliacijoje. Na ir noriu pasakyti, kur mes turėsime rengę šios transliacijos pristatymą, kur mes jums pateiksime. Kadangi esame suinteresuoti, kad visus klausimus ir atsakymus, gal jūs dabar dar ir papildysime jūsų naujais pateiktais klausimais ir naujais atsakymais, tai jūs rasite, kaip visuomet, ugdymo plėtotės centro organizuojamų renginių suvestinėje, kurią, kaip matote, reikės rasti per ugdymo sodą, net ir neprisijungus, ir atsidarius kalendoriaus pozicijai, jūs viršuje turite ką? Labai aiškiai skilti ugdymo plėtotės centro organizuotų renginių medžiagą. Tai būtų 16 metais sukurta jau pozicija sausio mėnuo, sausis, ir mūsų transliacijų medžiaga bus čia įkelta. Taip pat, man atrodo, kad jūs labai gerai
naudojatės specializuoto augimo krypties programas įgyvendinančiom mokyklom sukurta svetaine, kurią galite rasti kaip. Kur mes buvom sudėję jūsų visas mokyklas ir visas kitas aplinkas. Na, taigi būtų per viešuosius puslapius. Ir štai šioje pozicijoje aktualijos mes turime jums sukūrę specializuoto augimo krypties programas įgyvendinančioms mokykloms atskirą skiltį. Ir čia įkelta ir medžiaga tų seminarų, kuriuos mes turėjome. Tada visa informacija apie jūs, jūsų įstaigas, kur tiesiogiai galite vieni su kitais susisiekti. Toliau dailės skiltyje įdėtos programos ir kalendorius kol kas tuščias, nes jūs nedrįstate įkelti savo renginių. Na ir manau, kad mes sekančią poziciją sukursime būtent muzikologijos brandos egzaminai. Ar gerai būtų? Tai tada būtų tas mūsų atsakymas ir šį, sakykime, vaizdo konferencijos įrašas taip pat būtų patalpinta šioje svetainėje ir ta informacija, kur mes matėme, kad ūdymo plėtotės centro renginių medžiagoje, kur bus pateikta visa informacija apie šį renginį, apie šią transliaciją, bus įkelta ir pranešėjų medžiaga, klausimai, atsakymai ir dar plus gerbiamas ta minėjo, kad tai bus išsiųsta ir per nacionalinį egzaminų centrą, per sistemą keltas, kad visa ta informacija vienoda būtų visiems jums pasiekiama. Na ir mes kaip organizatoriai dar įsipareigojame ir laiškučiais, tuos, kuriuos aš jums rašiau prieš šią transliaciją, taip pat persiųsti šitos klausimus atsakymus. Tad būtų mūsų kaip organizatorių įsipareigojimas toks, mielai dar kviestume garsinti ir savo veiklas, kad šis kalendorius nebūtų tuščias, o jau galėtų pasinaudoti ir muzikos mokyklų, kitų menų mokyklų, mokytojai, kurie suinteresuoti su jumis bendrauti, bendradarbiauti, nes jūs nešate tikrai profesionalią žinią Lietuvai. Ir tada, jeigu jau daugiau nebeturime klausimų, dar kartą tada dėkosime jums visiems už geranoriškumą. Dėkojame daktarai Astai Ramonytei, dėkojame Algirdui Kiškiui, dėkojame mūsų transliacijos administratoriui, Vytautui Čeikui ir to, kurio nesimato ekrane, ir Aurimai Pečkiui, kad mums pasisekė šiandien kryptingai dirbti ir be jokių trukdžių. Tad linkime jums kantrybės, kaip ir minėjau, geranoriškumo rengiant mokinius egzaminui ir mokiniams, būsimiems egzamino kandidatams, sėkmės įgyvendinant šį egzaminą. Ačiū ir iki kitų susitikimų. Ačiū. Visą geriausią.